Labas rytas, išlipau iš palapinės. Kaip noriu saulę? Rusneva, kitapas. Po vakar. Kaglas atrodo taip. Severnos plaukiai pastovus yra. Jo. Tai dar šiandien prie ketvirtadienis, tai neturėtų dar būti. Nes savaitgalį daugiau būna ir raketą plaukti. Nu va, jo, raketą, va, raketas nesutiko. Geros dienos. Dėkai, jau irgi. Iki. Šaltinės ryto, vandens dar yra, maisto nebelabai, tikiuos bus kažkur ventiai, man atrodo, yra ten kavina, gal pavalyks ten pavalgyti ar stipriai, reiktų kažko būtinai. Nes tavo išnydas į šitą pusę truputį prieš vėją bus, dien ramiai mėgokis, jau neturėtų tai nieko pavojingo būti. Plaukiam į nidą. O užvakar kurikando, tai tik tai niešti dabar. Labai nepatogus lemeno varžoma judesius. Tai be varau. Mane patikrino. Aš pati esu buvus ant tos ventės rago ir atrodo jisai tikrai didelis ir ilgas, o iš čia atrodo jis toks mažytis. Plaukiau biškelį jau link nidos, dabar apsisukau, nes noriu pirmą pavalgyti. Ventės rago kavina mane išgelbėjo. Norka. Ir nuo troškulio. Tai geros pasiemo kavos, atsigėjo dar šaltį baršių ir dar Cezario salotas atnešo. Ventės yra apie šitą kavinę, nereali žodžio pavalgiau skaniai. Ir dar davė nemokamai sausinukų, nes pas man maistų baigės. Tai žiūri gerai, nu dabar į nedavarą. Artėjom prie nidos, po dešinę prieilą. Karšta. Visa šlapia esu. Dabar tas atrodo taip toli. Krantas. Krantas, pagaliau. Kaip aš noriu išsimaudyti. O dieve. 3, 2, 1. Pasiekiau nidą. Jaučiuosi išsekus. Tam reikia. Nes. Suktis ir plotą kalą. Gal ir gerai, kad nevarau į tą patį nidos centro prieplauką, dėl to, kad ten iš tiesai visi laivai kursuoja. Ir labai sukelia tas bangas. Aš esu vat bulvikio ragas. Nu tai čia prie oro uosto. Kilo vėjas per tą valandą. Jau ir vėlė plivesuoja. Prisisupuosiu. Ar tu su liemenė? Ne. Nes su ja baisiai nepatogu irkluoti. Reiks nusipirkti kitą liemenę. Su ja man košmaras irkluoti.
nepatogu. Tai realiai jau, kai nepatogu ir kluot, labai blogai irgi. Nu, tai pagalvoju, aš užsidėjus buvau, bet nu, negaliu, sakiau. Iš galo buvo dabar bangelės, kurios tave išneša ir tu varai, ir tik tai žiūri, kad tik baidarė nepasisūktų. Iškelia ir taip leidžia įsibėgėti. Ir dabar, pavyzdžiui, yra mažiau laivų. Praktiškai net nėra nieko, nei vieno. Dar nemačiau. Vakarėjant. Į vakarą. Kiek dabar kokios 5? O ryte buvo daug. Su turistais tikriausiai. Kaip palikau, taip ir radau. Vėl grįžau ten pat iš kur pradėjau plaukti ten. Į Ventės ragą. Išsikėliau ant akmenų, vėl atsigėriau skysčių. Plauksiu tiesiog šitą pakrantę. Tiesiai link Drevernos maždaug. Susirasiu nakvynį vietą. Pernakvosiu, rytoj atvažiuoju manęs paimti iš ryto. Nebeplanavom šiandien, nes neaišku, kiek man čia dar truks irgi laiko vis tiek. Tai power bankas į pabaigą. Liko apie 10 tūkstančių. Maždaug 2 pakrovimai telefonai. GoPro baterija paskutinė, nauja dar. Kelionė irgi į pabaigą. Daug kilometražą, tikrai kaip pirmam kartui. Daug testo, daug reikia dar pakoreguoti. Aš pati galbūt iš savęs netokia pasiruošęs, kad tai buvo visur įdėgiau, nusvilau. Es buvau padarius, sakykim, klaidų. Bet nieko, gyveni ir mokaisi, žinosiu, ką reikia patobulinti sekančiai baidarės kelioniai. Tačiau vis tiek greitų metu susitiksim tikrai sekančiose vlogose kitoj mano dviračio kelioniai. Paliekam šitą vietą. Važiuojam ieškoti nakvynį vietą. Čia apie kokį 20 km. Smagiai atrodo šitas krantas. Turiu ant kapoto pakeleivį. Naudojasi nemokamais pervežimais Kuršių mariose. Tuoj nusileis saulę, ten jau matosi Klaipėda. Bus prieimas prie kranto. Labai sunkiai matos, ypatingai krantai, tai jau nebeplauks marom. Manau, čia mano galutinė statelė šios kelionės, kadangi netoli Deverna yra. Bet ja, aš šiandien nebespėjau, nes jau bus tamsu. Tai jinai čia iš kokių 4 km. Paras knagas visai. Kiek spūtų pasižiūrėti, ar mašinai privažiuoti. Nes rytoj šeitą manęs atvažiuoja. Nieko nėra. Čia atsitemsiu. Čia su mašina galima bus atvažiuoti. Jo, čia ir lėksiu nukloti. Labai gerai. Tuoj bus tamsu, tai kol dar nesutemo, einu greit pasistatau palapinę, susitvarkau ir tada dar pašnekėsim vėliau apie viską. Labas rytas, 10 ryto, miegojau ilgai. Maras. Kaip ramas, bet jėlis tai sukylės tikrai. Oi, patik atsikėliau, reikia tvarkytis, ruoštis, aš 2 valandų žmonės jau bus. Oi, oi. Oi. Kur aš iš čia esu? Laukos. Bet tokios vietos man patinka tokios. Tikrinu dabar keliuką. Ar iki čia įmanoma privažiuoti su mašina. Iškraustau dabar baidarę, reikia viską tvarkingai susidėti. Kol atvažiuos, reiks išsivalyti viską. Baisu, čia vabžių prikybė. Reikia eiti išsimaulyti. Nes jau rytas ir karšta. Tvarkiausi, kol susitvarkiau. Pati irgi jau išsiprausius viską. O, kojytės. O,
Taip, tai vakar, nežinau, ar sakiau, kaip nuplaukiau, tuoj pažiūrėsim. Tai reikės dar paskaičiuoti kilometražą bendrą, kiek čia gavosi iš viso nuo Vilniaus Verkių iki, galbūt galima sakyti, čianai. Tai buvo tikrai smagi kelionė, rami kelionė. Kelios dienos buvo įtemptos, bet viskas kaip ir tvarkoje. Ir atsisveikinant šitą kelionę, siunčiu jums linkėjimus iš čia, kur esu. Ate. Iki kito vlogo.